Nu ką, pasidedam savo dirbinius akinukus. Ir judame prie Forex'o. Mes gyvename naujoje eroje, kur uždirbti pinigus iš tikrųjų nėra sudėtingas variantas taip, kaip buvo anksčiau. Anksčiau taip, jeigu tu norėjai turėti pinigų, pas tave idėjos turėjo būti inovacinės. Šiais laikais užtenka kompiuterio arba telefono. Turėdami tinkamą žinias, kaip galima išnaudoti visą tai. Visų pirmiausia, tu gali keliauti, dirbti pats sau. Čia man buvo numeris vienas prioritetų. Ir pirkti tai, ką nori, nežiūrinti kainą. Užtenka tik tai kelių paspaudimų ir tu gali uždirbti tiek, kiek uždirba daktarai, kurie studijavo 10 metų tam, kad įgytų specialybę. Ta prasme, kai aš pradėjau domėtis apie tokius dalykus ir susiradau Forex'ą, pasirodė ganėtinai įdomu, ganėtinai paprasta, nes tik du mygtukai, buy ir sell, tai galvoju, ar čia yra sudėtinga pataikyti. Tai lengvai su demo pasižaidėm, pasižiūrėjom, čia viskas labai paprasta, važiuoja. Ir nuo tada prasidėjo mano visa lengva Forex'o kelionė. Ta prasme, taip, man prireikė 5 metų tam, kad pasiekčiau profitable levelį. Tačiau dabar aš darau tai, ką noriu. Ir viskas labai atvira. Tik tai va dar prie viso šito treidinimo. Aš turiu visą šitą video kūrybą, kuri man patinka iš tikrųjų. Labai patinka, kai žmonės reaguoja į tas pastabas, reaguoja į tos komentarus, iš tikrųjų dalyvauja komentaruose, dalyvauja live premjerose, klausia. Iš tikrųjų, nu, smagu, kad žmonės žiūri ir, nu, tas mane veža. Dėl to aš laisvalaikiu, net ne laisvalaikiu, sakyčiau, labai daug laiko aš praleidžiu prie video kūrybos. Kelias atviras ir iš tikrųjų galima apsimti labai daug pomėgių. Prie to, kad dirbi Forex. Jeigu tu jau kada praeityje susidūrėjai su Forex'u ir nusprendi, kad tai ne tau. Ta prasme, viskas suprantama. Tikrai, Forex'o rinka yra didžiausia finansų rinka pasaulyje. Tai informacijos čia ne va tiek, va, ta prasme, daugiau negu jos galima apriepti. Ta prasme, turi atsirinkti tai, kas yra naudinga, kas tau yra naudinga ir kas gali tau suteikti žinias, su kuriomis tu būsi sėkmingas Forex'o traderis. Taigi, ko tikėtis iš šio video? Jeigu tu naujokas, susipažinsi su reikiama informacija apie Forex. Jeigu pažengęs, esmė yra nustot pralošti ir tapti pelningu. Šiandieną nagrinėsime 4 temas. Tad manau, čia 40 minučių. Tačiau visa tai yra švietimui ir Forex'o edukacijai. Kaip ir sakiau, 4 temos. Kodėl pasirinkti Forex'ą vietoj kitos specialybės teikiančios pajamos? Ir čia lengvai galima pasakyti, nes tai daugiausiai pajamų suteikiantys skilai, ypatingai šioje eroje. Kaip ir sakiau, užtenka kelių paspaudimų ir tu uždirbi tiek, kiek uždirbo daktarai. Antroji tema yra ištrinti nenaudingą informaciją ir išmokti naudingus. Tai yra perkurti jūsų mąstyseną, norint sėkmingai prekiauti Forex'o biržoje. Toliau, kaip išmokti Forex prekybos per 90 dienų ir pradėti nuo 100 baksų su mažai rizikos. Ir ketvirtasis trading hackas. Pamatysit. Daugiausiai pelno suteikianti finansų rinka yra Forex'o. Jei valdžius ir perpratus, kaip dirba Forex'o birža, turėsite daug laisvo laiko, kurį galėsite panaudoti lavinant save ar išmokstant naujų įgūdžių, kurie vienai par kitaip gali suteikti naudos jūsų gyvenimo stiliui, užsimti naujais hobiais ar naujais pomėgiais. Taipogi, kaip ir jau minėjau, Forex'as neturi savo location. Ko jums užtenka šioje naujoje eroje? Telefonas ir kompiuteris. Viskas. Tiek te reikalauja, norint sėkmingai dirbti Forex'o biržoje. Ir paskutinis punktas, pats svarbiausias, tai yra finansinė laisvė. Taigi, kodėl tapti traderiu? Gali treidinti kelias valandas ir po to leisti laiką taip, kaip tu nori. Taip pat neturi pastovios vietos, tai yra galite keliauti, galite atlikti treidus iš vieno pasaulio galo ar iš kito pasaulio galo ir būti atostogose. Ir taip pat finansinė laisvė. Darbe tu gauni atlyginimą už savo atidirbtas valandas arba atidirbtą kažkokį tam tikrą skaičių reikalavimą. Forex'e
tu gali dirbti keletą valandų per savaitę. Ta prasme, į dieną po valandą skirti. Ir Forex'e tu gauni pajamas už savo atliktus sprendimus. Bet jau kaip ir nekartą suminėjęs, 90% Forex'e netenka pajamų. Tik tai likę 10 gali tikrai pasidžiaugti tą finansinę laisvę. Nu tai, 1 iš 10. Taipogi sekantis klausimas, su kuriais taip pat susidursite, tai yra, ką turėtumėte treidinti. Yra 4 opcijos, tai yra stokai, visi žinome, akcijos, opcionai, forexas ir kripto. Man asmeniškai teko susidurti su visom, taigi kodėl aš pasirinkau būtent forexą. Man kas labai nepatiko, kad stokai ir opcionai yra atviri tik tai 8 valandom darbo dienomis. Nu, tas labai varžo iš tikrųjų. Forexas yra atviras 24 valandos per parą, 5 dienas per savaitę. Tad savaitgalį forexo traderiai ilsis, relaksas. Kripto. Kripto aš iš tikrųjų treidinu forexe, bitcoiną pagrinde. Jeigu treidinu, man kas patinka, forexe tu gali pasirinkti, kokį kiekį, pavyzdžiui, bitcoiną tu nori treidinti. Ir tau nereikia tiek finansų, nes yra leverage'as. Tačiau kripto yra per daug volatilus. Va, man šitas labai nepatiko. Ta prasme, ten vieną minutę viena kripto gali būti 10x ir val, galvosi čia, op, easy money. Kitą minutę tu gali netekti visko. Na, va, čia yra kripto volatilumas. Todėl, mano akimis, forexas, jisai netoks volatilus, tačiau dirba 24-5 ir man suteikia laiko priimti savo apgalvotus sprendimus, įeiti į rinką, kada man patogu, išeiti iš rinkos, kada man patogu, ir nebus tokių staigmenų kaip kripto. Todėl ir pasirinkau finale forexą. Taigi, kodėl aš pasirinkau būtent forexą? Jisai nėra toks volatilus kaip kripto. Pasme, tu gali įeiti, gali išeiti, kada panorėjęs. Tačiau yra didelis likvidumas. Yra daug pirkėjų, yra daug pardavėjų, kurie deda pinigus į rinką. Taipogi maži transakcijų mokesčiai. Tau nereikia mokėti brokeriui didelių pinigų, kad galėtum atlikti vieną ar kitą treidą. Ir kas man labiausiai patiko, tai yra jo galimas mažas kapitalas. Stoksuose tau reikia didelio kapitalo, kad tu galėtum stipriai uždirbti. Forexe tu gali pradėti su 100 baksų ir dažniausiai brokeriai teikia 1:500 leverage. Tai reiškia, kad jau tada tu gali valdyti 50 000 treidinimo akauntą. Tai manau, daug suteikiančių galimybių yra būtent Forexe, nes tu gali pradėti nuo mažai. Sekantis topikas yra perkurti mąstymą. Kai aš buvau studentas, tokie dalykai kaip finansai mane iš tikrųjų labai stipriai domino. Aš netgi ir pasibaigiau inžinerinę skiltį. Buvau tiksliukas, bet visą laiką ieškojau galimybių, kaip būtų galima užsidirbti pinigų, tokie projektai, kaip dropshippingo projektai ir dar visokie tokie. Jie visą laiką karts nuo karto mano gyvenime pasitaikydavo, tačiau buvo susidurta ir su stock rink. Tačiau pasiekėme problemą. Būdamas studentas, aš nelabai turiu ką investuoti, kalbant apie stock rinką. Tai o akcijos reikalavo iš tikrųjų ganėtinai didelio kapitalo, norint iš to uždirbti. Bet kaip mes ir visi žinome, didžiausia rizika yra tuomet, kai tu nežinai, ką tu darai. Todėl nusprendžiu, I'm gonna give a try. Pradėjau prie savo studentavimo gyvenimo, prie visų studijų pridėti ir stoksus. Mokytis teorijos, kaip veikia stoksai, kokie rodikliai gali įtakoti kainų kilimą, leidimąsi ir taip toliau. Ieškau labai daug informacijos. Bet finale, žino, studentas. Nu tai ką aš ten pritaupysiu, norėdamas pradėti? Bet esmė kame, kas man, pavyzdžiui, labai patiko kvotas vienas. Jeigu tu nerizikuosi ir nepradėsi, tu dirbsi kažkam, kas surizikavo. Nu, pagalvok apie tai. Forexe taip pat bus rizikos. Nėra nieko garantuot. Nes finansinė rinka yra nenuspėjama. Iš tikrųjų, niekas pasaulyje yra nenuspėjama. Ir tu niekad negali žinot, kas nutiks sekančią dieną ar sekančiais metais. Tu tik gali spėti. Todėl, kad ir kokios jūsų problemos atsisakant Forex, ar jūs studentas, ar turite full-time jobą. Ta prasme, viskas ant tavęs. Čia galite kaltinti tik save. Forexui investuoti pakanka va to 1/2 valandos per dieną, išklausant vienokią ar kitokią teoriją, pasižiūrint čartus, pasižiūrint, kaip treida kiti sėkmingi treideri.
Netgi žiūrėdami mano video, kurie netrunka ypatingai ilgai, po 10. Čia dabar pastaruoju metu buvo pora ilgesnių. Tačiau bet kuriuo atveju jūs juos spėtumėte peržiūrėti iki kol aš įkelsiu naują, nes man tai užtrunka laiko, man reikia sugalvoti apie ką aš jums noriu pasakoti ir dar visą tai reikia man perteikti. Tai užtrunka laiko, patikėkit. Todėl sakau, pusę valandos per dieną tikrai gali skirti. Iš kitos pusės pagalvok, kiek laiko, ar tu darbe, ar tu grįžęs namo, skrolini telefoną. Vėlė kiek ir tas laikas proksta, nes išjungia smegenis, savo žiūri kokius nors filminkus, ar dar kokią nesąmonę. Jo, tie jokingi vaizdo įrašai gal visą ar nieko pasijuokti kartu nuo kartu, bet nu, kokios naudos tai atneš. Ir šiaip gali leisti savo laiką iš tikrųjų, kaip nori. Ar ten grįžęs po darbą išjungsi Netflixą ir prigulsi ant sofos. Ar grįžęs ten po mokyklos, ar po studijų sėsi prie kompo, aidžai žaidimus. Ar kažkas panašaus. Aš pilnai suprantu, jog grįžęs po studijų ir po darbo, tu jautiesi tiek fiziškai, tiek psichologiškai pavargę. Tačiau skirti dar pusę valandą savo edukacijai ir švietimu, tikrai sugebėsi. Ta prasme, surasti dar pusę valandos ar valandą, žiūrėti vaizdo įrašus apie Forexą, aš galvoju, kad tikrai galite surasti. Ta prasme, atsikelk anksčiau, jeigu jau po darbo sunku kažką daryti. Ir tenais, tada, va tokiu atveju pasižiūrėk ir skir pusę valandos laiko Forexo švietimui. Ta prasme, tu vis tiek praskrolinsi grįžęs vakare ar tu iš ryto valgydamas pusryčius. Na, ir kokia iš to nauda? Come on. Taipogi dar pasitaikančios žmonių nuomonės, kurios man iš tikrųjų ganėtina yra jokinė. Pirmoji yra, tau reikia didelio kapitalo, norint pradėti Forex. Nu, tai nėra tiesa. Jau kaip ir minėjau apie leverage'ą, kad tau užtenka 100 baksų ir tu galėsi valdyti vienas apie 500. Ta prasme, aš kaip pats pradėjau, pas mane buvo, sakykime, tų finansų nuo mano praeitų projektų, su parduotuvėmis Amerikoje ir taip toliau. Nu, nesmė. Pradėjau su 2000, įsidėjau, viskas labai paprasta, pora mygtukų pasispaudimui ir tu gali uždirbti pinigų. Uždirbau iš tikrųjų. Pradžioje viskas buvo va. Tikrai. Na, po to viskas į dugną. Nes taip ir turėjo būti. Nes dirbau be plano, dirbau be nieko, tai ko buvo galima tikėtis. Tada visas piktas, nervuotas, nusprendžiau, kad reikia tos pinigus atgauti. Aišku, nesitikėjau, kad man prireiks tiek laiko, kiek prireikia, kad visą tai atgaučiau, bet prireikia, pasidėjo studijavimas. Tiek iš techninės pusės, tiek iš fundamentalios pusės. Įsivaizduok, ant kiek man buvo sunku viską laviruoti. Aš buvau studentas. Būdamas studentas, tu nori ir pastudentauti. Tau reikia ir atsiskaityti darbų studijose. Fun factas. Jeigu ne kursiokai, tai man atrodo, aš savo inžinerinio bakalauro dar iki šiol neturėčiau. Bet dėka jų turiu. Todėl ačiū. Negaliu pasigirti, kad baigiau su pagyrimu, bet rankose turiu diplomą. Ir jis dabar tvarkingai kažkur padėtas. Saugiai. Todėl ir sakau, pas mane buvo tos veiklos ir pas mane tos veiklos buvo tikrai daug. Vis tiek atrasdavau. Nors ir po mažą dalelytę laiko studijavimui Forex. Man reikėjo atidirbti savo praloštus pinigus. Čia buvo užsibrėžtas tikslas. Aha, įsiterpiu. Atnaujinimai. Kokie dabar įvyko, tai yra persikėlėme iš Telegramo grupės į Discordą. Telegrame įmečiau nuorodą, prisijungite į Discordo kanalą. Jeigu norite naujai prisijungti į Discordo kanalą, description'e viskas. Dalinuosi free trade'ais. Tad būtinai padžioninam. Taipogi premium grupė bus paleista, tad pagal kas yra dalybos, gyvenėjus. Tad būtinai pasiskaitom sąlygas ir mėnesis premium grupėje, kur dalinsiuosi savo visais trade'ais. Tad worth it. Ta prasme, būkim biedni, bet teisingi. Jeigu aš sugebėjau laviruoti viską, tai kodėl tu negali? Ta prasme, jeigu tu prisigalvosi priežasčių, tai jo, viskas ant tavęs. Jau, nu, čia tavo bus esmė. Sutinkama edukacija ir tikslingų švietimų, visą tai gali pasiekti. Todėl būtinai pasiekam jau iš kefeds ir mokomės Forexo meno. Jeigu tu žalias Forexe, tai ko tau reikia? Tai yra susirasti brokerį.
pradėti, kad ir nuo minimalios sumos, tačiau susipažinti su Forexo rinka. Ar demo versija bus, tarkime, vis tiek visko reikia per brokerį. Ar į live account įsidėsite ten 100 ar 200. Bet, nu jau kaip ir minėjau, leverage'as daro savo. Tačiau dar vienas dalykas, kuris yra labai svarbus ir tie, kurie tyrinėjosi mano blogą, tai turėjo rasti. Tai mainame pirmiausiai blogą. Juškefx.com. Pasikeičiam kalbą į lietuvių. Jau kaip ir sakiau, brokerių skiltis, pasiskaitote apie brokerius, su jais susijęs yra gyvėvėjus. Na, viską rasite, viskas labai paaiškinta, aiškiai. Tad, be streso. Discordo grupė irgi, pačioje susirasite, padžioninat. Dabar taip, gauk finansavimą skiltis. Va tai dalykas, apie kurį mes dabar šnekėsim. Yra skiltis, kurioje jūs, aš ir visi kiti treideriai, kurie pradeda ypatingai startu, tai yra labai gerai. Įmonė suteikia finansų. Tai dabar pažiūrėkime vieną įmonę, kuri suteikia finansavimą. Čia kaip matote, finansai teikiami nuo 5000 iki 500000. Tad įsivaizduokite, nuo 500000 uždirbkite 1%. Jūs jau turėsite 5 štukas baksų. Aišku, ten yra dalymasis. Todėl vėl kitas atvejis. Nes tu daliniesi su tą įmonę, kuri tau suteikia finansus. Tad dabar pažiūrėkime, tos pačius 5000. Kaina 50 baksų. Tai yra challenge'ai, kuriuos jums reikia praeiti. Tai yra uždirbti 10 ir 5%. Ir visur challenge'ai yra tokie patys. Kad ir kokią sumą pasirinksite. Taipogi yra 2 stepai, 1 stepas, vienam stepe. Jums reikia uždirbti 1 kartą 10%. Tačiau yra kitokios taisyklės. Taisyklės būtinai pasiskaitykite. Dabar įsivaizduokite. Tarkime, žaidžiate su 100 000. Uždirbate 10%. Tai reiškia 10 000 baksų plius. Nu tai su įmonė, čia kaip matote. Pasidalijimas yra 80%, 20%. Tai reiškia, įmonė pasims 20%. Tuos 8 000 baksų jūs iš karto galite persivesti į savo brokerį. O jau brokeryje dirbti su savo finansais, kur gausite visą 100%. Nes pas brokerį jau nėra taisyklių. Tavo pinigai, tu savo taisyklės pats sau kuriesi. Tad prop firmos, jos tikrai suteikia daug galimybių pradėti. Aš čia labai stipriai iš tikrųjų iš to uždirbau. Ir toliau uždirbau. Ir man labai patogu iš tikrųjų dirbti su jomis, nes kainos sąlyginai yra mažos, jeigu tu žinai, ką tu darai. Vat vėl grįžkime, tarkime, sakau, 100 000. 550 bak. Jeigu tu žinai, ką tu darai Forex'e, tu įvykdysi tuos iššūkius. Jeigu tu nežinai, ką darai, tada tu sudeginsi. Tačiau, vat kaip ir sakiau, čia yra antras žingsnis. Pirmas žingsnis yra įsidėti savo brokerį, pasibandyti. Antras žingsnis yra nueiti finansuojamą įmonę susirasti, kurios yra mano puslapį rekomenduojamos ir patvirtintos, nes jeigu įsivaizduojat, būsit protingi ir savo susirasit. Tai žinokit, daug kartų aš esu gavęs ir ragus ir esu nudegęs, todėl rekomenduojamos jos yra nebereikalų, nes žinau, kad tikrai išmoka pinigus. Išmokėjimas irgi labai paprastas, greitas, bitkoinu arba USDT atsiunčia, todėl labai patogu. O trečias žingsnis, jau gavę tuo savo bitkoinus, tą savo išmokėjimą, įsidedate atgal į savo brokerį ir tenais jau dirbate su savo finansais. Aišku, pereiti challenge'us yra ganėtinai sudėtingas variantas, tačiau jis tikrai yra įmanomas. Tad gale video pasidalinsiu 4 žingsniais, kaip sėkmingai pereiti Forex'o challenge'us, norint gauti finansavimą. Taip pat tie, kurie žiūrės iki galo, bus dalinami 2 bilietai į mano premium grupę mėnesių lai. Po atidarimo iš karto bus pridėti. Tad būtinai žiūrime iki galo, pasakysiu, kaip sudalyvauti. Taigi, dažniausiai pasitaikantis komentarai apie Forex'o biržą. Treidinimas yra labai rizikingas. Nu, jo, treidinimas tikrai yra rizikinga. Tačiau kur yra finansai, ten visur yra rizika. Tu gali sekančią dieną netekti darbo. Ir ką tada? Vėl papuoliai rizikinga situacija, kur jeigu tu nesi atsidėjęs finansų, tai bus liūdna.
neturiu tam laiko. Taip, mes visi skubame. Mes visi kažkur lekiame. Ir mes įsivaizduojam, kad mes neturim laiko. Tačiau skirt pusę valandos Forekso edukacijai, aš manyčiau, tikrai kiekvienas gali atrasti. Čia reikia didelės pinigų sumos, kad pradėti. Prasme, tau nereikia didelės sumos. Aš jau kaip ir sakiau, įsidedi, kad ir tuos pačius 200 baksų į savo brokerį. Ar 200 eurų. Brokeris tau suteikia leverage. Vienas prie 500 yra maksimalus, kuriuos siūlo mano brokeriai. Tad pasižiūrim. Tai dabar įsivaizduokit, turi 200 baksų kart 500 leverage. Reiškia, gali disponuoti 100 tūkstančių Forex rinkoje. Nu tai nemanau, kad 200 eurų yra žvėriški pinigai. Ta prasme, tikrai galima pradėti ir užsidirbti. Bet visa tai yra tik tai pasiteisinimai. Jeigu tu nežinai, kas yra Forekso rinka, jeigu tu nesuvoki, kaip jinai dirba, tada tau yra baisu, jo, bet jeigu tu žinai, ką darai, nu tada teisinkis, kaip tu tik tai nori. Ta prasme, it's on you. Nu ir viskas. Pradėti gali kiekvien. Tik reikia noro, reikia tikslų. Ir reikia užsibriežti, kad tikrai tą pasieksi. Ir viskas įmano. Ta prasme, aš pilnai suprantu, jo, Forexas baisu, tu rizikuoji savo pinigais, kad galėtum nuo to uždirbti, tačiau didelė tikimybė, kad tu nueisi minusą. Ir aš tikrai taip galvodau, ir netgi atsimenu, kai gavau duoklę iš tėvų pragyvenimui Vilniuje. Mes studijavau Vilniuje ir įsidėjau į Forexą, tai ko man dabar tiek pat neuždirbti. Ir uždirbau. Tada netekau. Iš tų pinigų aš turėjau iš tikrųjų nusipirkti traukinio bilietus atgal pas save. Ir man, aš jų neturėjau, jau buvo visą gerą. Ir situacija tokia, kad barakę susirinkau visą tarą, pridaviau ir tada, nu, šiaip ne taip, grįžau namo. Tai va, tokia liūdnesnė istorija. Taigi, kaip išmokti Forekso per ateinančias 90 dienų? Ką jums reikia labai stipriai suprasti, tai yra 3M raidė. Method, money management and mindset. Lietuviškai būtų metodai, pinigų valdymas ir mąstysia. Na, angliškai visur M raidės tai. Yra du metodai, kaip tu treidini Forex'e. Pirmasis yra iš techninės pusės. Čia yra marketo techninė analizė, naudojant įvairius indikatorius, trend line'us, support resistant line'us, candlestick patternus ir taip toliau. Ir antroji yra fundamentalai. Studijuoja ekonominės naujienas iš vienų ar kitų šalių. Dažniausiai stiprių ekonominių šalių naujienos labai stipriai paveikia rinką. Taipogi stiprus pranešimai ar stiprus žmonės, kurie daro kalbas apie ateities ekonomiką. Tos šalies, pavyzdžiui, Amerikos. Jau kaip ir tik tokias suminėjas, tokios kalbos kaip Jerome Powell'a yra labai, labai, labai stiprus įnašas Forekso rinkoje. Antrasis dalykas yra pinigų valdymas. Paprasčiausiai, kaip tu valdai savo pinigus? Mums kaip treideriams reikia suprasti, jog rizikuoti reikia mažai tam, kad uždirbtume daug. Jūs turite įsiaiškinti, kiek rizikuojate. Kitaip žinom, kaip jūsų risk reward ratio. Koks maksimalus draydaunas jūsų akaunte? Ta prasme, kiek maksimaliai galite leisti savo detekti. Ir tokie dalykai jums ilgoje kelionėje leis būti pelne. Ir paskutinis dalykas yra jūsų mąstysim Forex'e. Ta prasme, kaip ir esame kalbėję, treidindami patyrsite daug emocijų, tokių kaip godumas, baimė ir abejonės. Visos šitos emocijos jums bus didžiausias priešas. Ta prasme, jeigu Forex'e dirbi emocijomis, neteksi daug arba neteksi visko. Todėl jums reikia laikyti savo emocijas vietoje, kad galėtumėte priimti apgalvotus sprendimus. Viskas prasideda ir viskas baigėsi būtent jūsų mąstysenu. Tu negali kontroliuoti Forex'o biržo. Negali kontroliuoti, kiek tu uždirbsi per ateinančią dieną ar per ateinantį mėnesį. Bet yra vienas dalykas, kurį tu gali kontroliuoti, ir tai esi pats tu. Svarbu suprasti, ar siekiai savo prekybos planą, ar naudoji tinkamą risk reward dydį. Taip sakant, ar panaudoji visas 3 M raides tos dienos prekyboje.
Ta prasme, čia kaip toj kėdė. Jeigu bent viena koja nukris, ar suluš, ar dar kas nors, jinai nebestovės. Jeigu norite pasiekti tuos pinigus ir kaupti, kurie yra ant kėdės viršaus, turi suprasti, kad visi šitie 3M dalykai yra būtini tam, kad būtų pastoviai pliusė Forex. Kad paprašiau suprasti, tai yra dieta jums nepadės, jeigu jūs jos nuolatos nesilaikysite. Pasilaikote, pavyzdžiui, dietos mėnesį tam, kad numesti svorį. Numetate svorį. Tačiau, kad išlikti tose rėmose, jums reikia toliau laikytis taisyklių. Kad išliktumėte savo gražioje pozoje. Tas pats yra ir Forex. Jeigu jūs savaitę pasilaikėte savo taisyklių ir uždirbote pinigų, liuks. Tačiau jeigu vėl pradėsite treidinti be plano ir iš oro, nu tada visi žinom, koks finalas bus. Pavyzdžiui, jeigu turėsi prastą money management, pinigų valdymą, bus ragai. Kad ir pavyzdžiui, turėsi 9 vienus. Atliktus uždirbote nuo kiekvieno po 50 baksų. Laikėte savo plano ir jis buvo sėkmingas. Su šiais 9 treidais nuo kiekvieno uždirbto po 50 baksų, jūs turite 450 baksų pliusą. Tuomet vienas treidas, kuris liko. Likote, tarkim, be stop loss, kitaip sakant, nesilaikėte savo money management. Kuris galėjo netgi sudeginti jūsų account ir tokiu atveju. Turite, pavyzdžiui, 1000 minus. Bendrai žiūrint, jūsų pataikymas geras, 90%. Tačiau tas 10%, kurio jūs netekote, sudegino visą jūsų pliusą ir gal netgi jūsų visą accountą. Tad money management, sakau, yra labai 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 svarbus dalykas. Dabar pakalbėkime apie 4 žingsnius, kuriuos, kaip ir minėjau, norint praeiti sėkmingai Forex challenge'us ir taipogi sėkmingai dalyvauti Forex biržoje pats savo. 4 žingsniai. Mokykis, praktikuokis, įsidėk į laif ir išmėgink treidus ir užrašinėk savo treidus. Ir vėl einam iš pradžių. Ką turiu minyje apie mokymąsi? Tai yra YouTube'as, TikTok'as, webinariumai, visi podcastai su vienai stipriausiu pasaulio treideriu. Žiūrėkite, ką jie siūlo. Taipogi susiraskite žmogų, kuris visą šitą praėjęs, kuris iš Forex uždirba pinigus. Ir dirbkite, bandykite dirbti su juo. Show me your friends and I'll show you your future. That's one of your top three. It is. Three pieces. Show me your friends and I'll show you your future. You want to know why you're all fucked up? Just look at the fucking bums you hang around with. Todėl dar kartą sakau, jungiamės į Discord, kur rinksis visi Forexo traderiai Lietuvoje. Bandysiu bent jau tai padaryti. Kad dalyvautumėte pokalbiuose, dalintumėte savo idėjomis, savo pamąstymais, diskutuotumėte grupėje, jums prireiks narys plus privilegijų. Jinai kainuoja mėnesiui tiek pat, kiek jūs varydami į barą papietauti kainuos. Ir finale, po kurio laiko aš bet kuriuo atveju, žmonės, kurie tvarkingai elgsis grupėje, kurie kad ir sumokės tą dienos pietų kainą, po kurio laiko aš tą žmogį tiesiog paimsiu, permesiu į senbuvio poziciją ir tokiu atveju nei tau reikės mokėti ir tu pilnai galėsi diskutuoti. Visa tai yra todėl, kad norint išvengti tų visų spamerių, tų visų žmonių, kurie šneka nesąmonės, nežinodami apie tai, kas yra Forexas. Man tai, pavyzdžiui, tas labai juokinga, bet nu... Taipogi, išmokite ir draugaukite su TradingView. Bus jūsų pagrindinė programėlė techninėms analizėms atlikti. Ir demo accountai. Pirmiausia, jeigu nori išmokti laimėti, išmok pralaimėti. Jau būdami praktikuokis lygyje, jūs galite pralošti. Tikrai galite pralošti. Ir daugybę kartų. Ir niekam nieko nuo to nebus. Nes čia vėlgi, čia tik tai praktika. Netikri pinigai, nėra emocijų, nėra streso. Viskas labai paprasta. Tačiau demo jums padės įsiaiškinti, kokio tipo treideris jūs esate. Galbūt skalperis, kur reikia daug treidų atlikinėti per vieną dieną ir bandyti uždirbti nuo mažų Forexo judėjimų. Galbūt day traderis, kur atliksite po kelis treidus per dieną, tačiau jums to pilnai užteks. Galbūt swing traderis, kur dirbsite mėnesiais laiko ar savaitėmis. Ir jums nuo to bus viskas gerai, nes jūs uždirbsite pakankamai. Sakau, visą tam reikia įsiaiškinti, tam reikia praktikos. Įsiaiškinę, kokio tipo traderis
aišku, su visu šituo jūs turėsit praeiti strategijas. Praėję strategijas, jūs tada, jums bus lengviau išsiaiškinti, kokį tipo traderis jūs esate. Todėl demo versiją galite bandyti. Labai daug strategijų, vienos jums patiks, kitos nepatiks, tačiau turite atrasti savo. Ta prasme, kad ir dabar, kur tu dirbi, galbūt jūsų darbas nėra įspūdingas, tačiau jis jums suteikia kapitalą, jums suteikia pragyvenimo šaltinį ir jums suteikia galimybę taupyti. Tad susitaupius galite pradėti investuoti forex, bet kuriuo atveju. Ir tada truputį po truputį bandyti persikelti į mūsų skaitmeninę erą ir bandyti uždirbti tiek, kiek uždirba daktarai šiais laikais. Judame toliau ir judame jau prie laimės. Jeigu tu atradai, kokio tipo traderis tu esi, kokia strategija tau labiausiai tinka ir kokia patinka, pereikime į laisvę prekybą. Įsidėk, kad ir nedaug. Įsidėk 100 baksų, įsidėk 200 baksų. Tu juos tikriausiai atiduosi brokeriui. Tačiau tu pajausi, kaip iš tikrųjų dirba rinka. Ta prasme, kaip įsijungia emocijos. Čia nebe demo versija. Demo versijoje jo, viskas ant oro, viskas ant idėjos. Laidė, tu žinai, kad jeigu tu būsi neteisus, tu būsi minusi. Tada jau čia turi įsijungti tinkamas money managementas ir tinkama mąstysena. Todėl laidė, jo, susidursite ir visą tai reikia praeiti. Taipogi, jau išmėginę savo strategiją, laikykite savo plano perėję į live prekybą. Ta prasme, kaip aš pats praktikuojusi live, nauja strategija ar dar kažkas, anksčiau čia iš tikrųjų tai būdavo. Kiekvieną savo treidą aš pasiimdavau, įsiamžindavau. Ta prasme, per trading view'ą pasidarai nuotrauką, nusifotkini, kaip atrodė tavo setupas, kodėl tu jie įtreida, kokie tavo take profit lygiai, kodėl jie tokie tavo. Ir po kurio laiko tu pamatai, iš tikrųjų, tu gali pats save tobulėti, pats save džedžinti. Todėl ketvirtas žingsnis yra užsiveskite žurnalą. Turėkite savo žurnalą, turėkite treidus su datom, su laikais, su loto dydžiais, su savo techninė atlikta analizė, įdėta nuotrauką ir kodėl įėjote į treidą ir tada finalinę nuotrauką, kaip atrodo jūsų treidas. Galbūt skamba jokingai, galbūt galvojat, kad čia tiesiog bus laiko švaistimas, tačiau ne, tai tikrai suteikia daug pliusų. Kaip ir sakiau, pakalbėsime apie tą forekso heką, kaip sėkmingai būtų galima pereiti finansuojamų įmonių challenge'us. Taigi pirmasis dalykas, jeigu įsivaizduojate, jog galite tai padaryti vienas be jokios pagalbos, tai mielasis arba mieloji, žinokit klystą. Visų pirmiausia, išvaistysite daug laiko, kol viską įsiaiškinsite patys. Išvaistysite daug pinigų, kol pasieksite norimų rezultatų. Ir bendrai paėmus, jeigu pasieksite. Prarasi daug galimybių užsidirbti pajamas su žmonėmis, kurie tai daro jau ilgą laiką. Todėl stipriai rekomenduoju, prisijungiame į Discordo kanalą, kuris yra nemokamas. Kai bus paleista premium grupė, prisijunkite į premium grupę. Sėkmingai, po truputį, praeisite savo challenge'us. Visgi kainas šiuo metu bus tik tai vienas kavos puodelis per dieną. Tad, apsimonk. Taipogi, jeigu nebus žmonių aplink tave, didesni šansai jau. Tu tiesiog nesitreidini. Tai bus, ir jeigu nebus žmonių, kurie tave palaiko, tikrai sudėtinga bus, ypač pačioje pradžioje, išlikti šitoje forekso biržoje. Antrasis dalykas, tai yra prisijungti prie bendruomenių, kurios diskutuoja apie foreksą, kurios šneka apie foreksą, kurios dalinasi savo idėjomis. Apsupti save žmonėmis, kurie tai daro jau ilgą arba ilgesnį laiką negu jūs, kad pasisemtumėte idėjai. Tai va, kaip ir sakiau, pasakysiu, kaip dalyvauti mano dalybose, kur dalinsiu du premium bilietus į mano grupę mėnesių. Taigi, ką jums reikia padaryti, tai description'e nueiti ir paspausti, kad prisijungtumėte į Discord'o kanalą. Jame rasite visus mano social tinklus. Būtinai visuose pasiekame, nes man reikės su jumis susisiekti. Ir svarbiausias dalykas, kad dalyvautumėte, tai yra dalintis vaizdo įrašu ir būtinai pakomentuoti.
ko norėtumėte iš ateities ateinančių video. Ir tai padarę, parašykit man per Instagramą turbūt, arba per TikToką, kaip jums patogiau. Nu vis tiek turėtumėte būti jau pofollowinį visų. Savo paštą ir komentarą, kurį parašėte, kad galėčiau atlikti šitą burtų traukimą ir žinočiau, kaip su jumis susisiekti, jeigu jūs būsite tas laimingasis ar laimingoji. Tad tikrai, tikrai, tikrai verta. Taigi dar kartelį paminėsiu. Forexą reikia pradėti nuo pradžių. Tai yra apsupti save žmonėm, kurie visą tai daro ilgą laiką ir stengtis mokytis iš jų. Galbūt jų strategija jums bus neprieinama, galbūt jūs turėsite kitokį savo strategiją ar kitokį treninimo planą. Tačiau ta visa mąstysena, tie visi fundamentalūs dalykai, jūs pastebėsite, kad jie yra pas visus treiderius ir jų jums reikia, jeigu norite sėkmingai laviruoti Forexo rinkoje. Žiūrėkite vaizdo įrašus, žiūrėkite TikTokus, žiūrėkite podcastus, kurie yra susiję su Forexo treidinimu. Tikrai pastebėsite dalykų, kuriuos turi visi treideriai. Neatskleisiu jų, galbūt ateities video, tačiau pastebėsite, tikrai pastebėsite. Žiūrėkite įvairias strategijas, testuokite jas, galbūt tai bus jūsų strategija ir jumai atneš tą pelno lygį, kurio jūs siekite. Kad jeigu turinys patiko, būtinai paspaudžiame tą subscribe mygtuką, pasidaliname vaizdo įrašų grupę Juški FX, kad plėstume mūsų Forexo prekiautojų gretas. Todėl būtinai stipriai rekomenduoju, įsijungite į Discordo kanalą, įsijungite į Narys Plus privilegijas Discordo kanale, kad galėtumėte diskutuoti su kitais treideriais, rodyti savo idėjas ir mokytis žmonių, kurie Forexe jau yra ilgą laiką. Na o kaina, kaip ir minėjau, vienas apsilankymas bare. Tad tikrai apsimok. Ačiū visiems, kurie žiūrėjote ir iki kitų kartų. Bye bye.